įvykiai ir komentarai. Sveiki, sveiki, prie mikrofono Aurimas Perednis ir ryškiausi savaitės įvykiai mūsų pirmadienio aptarime įvykių ir komentarų studijoje. Šiandien draugė su Rima Urbonaitė, Mykolo Riomerio universiteto dėstytoja, politologė. Sveiki, Rima. Labą. Gabrielė Burbulytė Ciskarišvili, Klaipėdos universiteto politologė. Sveiki. Sveiki, sveiki. Ir Roberta Salinė. Roberta yra 15 min portalo žurnalistė. Sveiki. Labą rytą. Na, o tie, kas norėtų prie mūsų kompanijos prisijungti, studija atvira ir jums, 2431431, studijos telefonas Vilniuje, Vilniaus kodas 85, taip pat žinių radijo programėlė jungta. Ir mes čia taip greituoju būdu pasitarėm ir paklausiu, ar nuo krepšinio galim pradėti. Rima Urbonaitė apsidžiaugė, sakė, tikrai galim, ir aš taip pradėjau galvot, kokį čia klausimą uždavus. Žinot, nu, turbūt reikia faktologiją pasakyti, Lietuva vakar patiesė Jungtinės Amerikos valstijas pasaulio krepšinio čempionate 110-104 rezultatas, trečia pergalė lietuvių prieš amerikiečius, penktą pergalę šiame krepšinio čempionate. Ir na, toks žurnalistinis setas klausimų dažniausiai mūsų prasideda, kad ir tokiu klausimu, Rima, tai atsitiktinumas ar tai dėsningumas, nežinau kiek čia, nu visi mes esam krepšinio ekspertai, žinot, atsitiktinumas ta prasme, kad nu vat kažkaip sportas, žinot, jame daug atsitiktinumų, ne pačios galbūt solidžiausios komandos iki amerikiečių mums ten buvo pasimaišę. O gal iš tikrųjų suklyjavom tikrai labai gerą rinktinę, renesansas mūsų krepšinio, visi žaidėjai žaidžia gerai, renka gerai taškus, neturim kažkokio labai jau ryškiausio lyderio, tai yra gerai komandai, nu ir taip toliau ir panašiai. Tai atsitiktinumas ar dėsningumas, kad mes čia taip žygiuojam puikiai? Žiūrėkit, jeigu jūs klaustumėte apie prezidento rinkimus, aš jums tikrai pasakyčiau, ar čia atsitiktinumas ar tęstinumas. Su krepšiniu yra tiesiog taip, kad aš manau, daugelis iš mūsų tiesiog tampame mažais vaikais, išsiveržia tos pačios natūraliausios emocijos. Ir aš pati vakar labai vėluodama grįžti, jau kad galėčiau žiūrėti normaliai namuose, tiesiog supratau, kad aš tuoj apsiverksiu, jeigu aš nespėsiu ir nespėsiu pamatyti tuos pergalės. Ir kai įžengiau namus ir įsijungiau, spėjo televizorių, buvo likusios 2 minutės 5 sekundės žaidimo laiko. Ir aš tiesiog nežinau, buvau kaip tas tikrai mažas vaikas, kur emocijos trykšta ir tai aš sėdžiu, tai aš jau ant grindų, tai aš stoviu. Tai aš manau, tiesiog tie dalykai yra turintys labai didžiulį emocinį užtaisą. Ir ypač, kai yra komanda, iš kurios, na, niekas, pripažinkime, labai nesitikėjo istorinių pergalių ir dabar jį tai rodo, tai tos emocijos mūsų yra dar stipresnės, nes tai, na, pripažinkim, buvo netikėta. Ir tikrai patys krepšininkai vakar taip pat, kai komentavo, sako, na, tikrai mes nebūtume pasakę, jog čia mes taip eisim ir bus 5 pergalės iš pirmų 5 galimų. Tai jie ir patys taip komentavo. Tai aš manau, kad mes tiesiog galim labai ramiai pasidžiaugti, kad mes tai turim, kad tai yra ir kad nors vieną dieną Lietuva buvo laiminga, pamiršusi politinės batalijas, kylančias, nežinau, kainas ir visa kita. Tai sportas ir yra tuo žavus, kad jis nesugeba sukurti tokius dalykus. O dabar tai nežinau, laikau... taip suvienit, kas taip. Iš, o dabar laikau kumščius, nes antradienį vėl nauja istorija ir vėl verksim arba iš laimės, arba iš liūdesio, bet na, politika iki ašarų manęs nepriveda, krepšinis gali. Kaip jums, Gabrielė, visa tai, kas vakar vyko, ir žinot, aš čia taip pasiskambinau ir Sergejui Jovaišai pakalbėti, ir na, taip kitais krepšinio ekspertais čia susirašinėjau, tai nu tokio nerimo rytoj daug yra, nes serbai yra stiprus, disciplinuoti, tvarkingi, žinot, mūsų istorija irgi tokių nervų turėjo su serbų nemažai žaidėjais ir žaidimu. Kokios jūsų nuotaikos, Gabrielė? Taip, pirmiausiai skirtingai nuo Rimos, tai žiūrėjau nuo pirmų sekundžių ir žinot, visą laiką, ypač pirmoji dalinė apleido mintis, juk visi puikiai žinojom, kad tai nėra lemiamos varžybos, vis tiek jau kaip ir viskas aišku, čia ir dar buvo ir trenerio pasakyta mintis, kad reikia taupyti jėgas,
kitoms būsimoms varžyboms ir mano visą laiką sukosi galvoj, ar yra Lietuvoje nors vienas žmogus, kuris dabar va, žiūrėdamas, vyrai, nevarkit, nereikia, taigi taupykit jėgas, taigi nėra čia ko ardytis. Tai man atrodo, kad tikriausiai na, ne vieno Lietuvoje žmogaus tokio nebuvo ir tikrai ta emocinė banga nu, nuostabi ir didelė. Ir aš įtariu, kad antradienį nelabai to darbo bus, nes žinom, kad pirmoji dienos pusė, rytiniai pusė prasidės Lietuvos laiku tas mačas ir tikrai tikriausiai daugeliui darbdavių reikia nusiteikti, kad na, darbuotojai viena akim ar viena ausim tikrai na, nedarbui bus atsidėję, o varžybom ir tikrai jau suprantam puikiai, kad emocinis ir tuo tarpu ir nepamirškim ir politinis užtaisas jau bus žymiai kitoks, na, reikšmingai kitoks negu varžybose su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Ir čia truputėlį va tokių aistrų gali prasiveržti, įdomu bus aišku stebėti ir kaip mūsų sirgaliai elgsis tenai Filipinuose, kiek tos emocijos, bet įtariu, kad tas jau prieš varžybos emocinis užtaisas jisai bus truputėlį kitoks negu prieš varžybos su Jungtinėmis Amerikos valstijomis ir tos politikos bus truputėlį daugiau. Aiškus, Roberta, jūsų įspūdis vis dėlto. Kas čia, Kazlų Rūdos meras nedarbo dieną šiandien administracijai davė, nežinau, gal rytoj reikėtų pasvarstyti apie nedarbo dieną, nes turbūt darbas bent jau iki pietų, tai Lietuvoje neis. Neis, iš tikro vakar fantastiška pergalė, kai prisijungiu prie kolegių emocijų, tikrai teko irgi skubėti prieš rungtynės namo, spėti sugrįžti, tai miestas praktiškai tuščias, tik tai baruose klegesys ir visos emocijos, na, nuo pat pradžių labai šaunus žaidimas. Nu, nežinau, fantastika, bet dar labai džiaugiuosi ir Latvijų. Pergalėmis puikiai komanda žaidžia, įspūdingai atrodo, tai laikysim kumščius rytoj ir manau, kad viskas bus gerai vienai par kitaip. Nu kągi, nuo tokio teigiamo užtaiso pradedam šį pirmadienį, tas irgi gerai, optimizmas padeda ir aš tikiuosi, kad optimizmo bus daugiau, bent jau žiūrint į mūsų krepšininkų pasirodymus. Na, erkim į politiką, kas čia toj politikoje naujo, ogi naujo tai, kad turbūt niekas čia per daug nepasikeitė, yra mokytojų streikas, protestas prieš valdžią dėl algų, dėl kitų darbo sąlygų ir čia lyg ir vyriausybė nenusileidžia, sako, kad jokių padidinimų šiemet neplanuojama atlyginimų, profsąjungos irgi nenusileidžia. Roberta, kaip jums profsąjungų pozicijos ir vis dėlto, kas laimė šitą ginčą, kas laimė šitą klinčą? Na, klausimas rimtas, na, vyriausybė tų pinigų, aišku, aš nesėdžiu prie biudžeto, nekalkuliuoju, kiek ten tų yra pinigų, kokios yra galimybės šiemet didinti, bet manau, kad mokytojų reikalavimai iš tiesų yra pagrįsti, jeigu tie skaičiai, kuriuos jie pateikia, kaip jie mato situaciją ne tik dėl atlyginimų, bet ir dėl vadovėlių, teko čia Facebook'e neseniai skaityti vienos mokytojos na įspūdį, kad tenka plėšytis tarp dviejų darbų, norint užsidirbti apie 1400 eurų į rankas. Antra, kai atnaujintas turinys trūksta vadovėlių, nebeaišku, ką mokiniams dėstyti, kaip juos mokyti, iš kur mokyti, jinai pasakojo, na, ten bent jau rašė, kad nusipirko dvi dėžes popieriaus lapų, spausdintuvą ir kažką pati spausdint iš savo asmeninių lėšų ir taip toliau ir panašiai. Tai aš manau, kad tam tikro chaoso, na, gal chaosas gal net ir per stiprus šiek tiek žodis, bet labai tokio neiškumo, neapibrieštumo švietimo srityje yra daug ir matom, kad tai yra tęstiniai reikalai. Prisiminkime 2018 metų mokytojų protestą ir panašius dalykus, tai aš manau, kad kažkaip vyriausybė ir švietimo mokslo ministerija, kaip pirmiausiai už tai atsakinga, na, turėtų bandyti rasti bendrą kalbą su mokytojais ir žiūrėti, ką čia galima padaryti, nes jeigu vėlgi, sakau, kaip profsąjungos ar patys mokytojai kalba apie savo atlyginimų darbo užmokesčio dydžius, tai, na, nesuvokiama tuomet, kaip švietimas yra mūsų valstybėje prioritetas. Aišku, problemų tų yra daug, kaip jūs sakote, ir vadovėliai, bendro ugdymo programos ir tos įtampos apskritai sistemoje laikėsi ilgą laiką, bet kai aš klausinėjau čia visų tų ekspertų ir profsąjungų ir pačių mokytojų, kas gi išprovokavo tą
dabar sprogimą, daug kas, na, minėjo tokį buldozerį, maždaug valdžia negirdi mūsų, valdžia iš esmės neįsiklauso, mes sakom, kad negalim pereiti prie atnaujinto turinio dar nuo šių metų, jie sako, ne, jūs turit, ne, negalim ten dažninti tų patikrų, nes ne, neparuoštas turinys, ne, jūs nieko, nieko nesitraukė švietimo ministerija, nieko negirdi ir gavo tokį smūgį su streikų protestu. Gabriele, kas čia įvyko jūsų nuomonė? Kas tą pūlinį susprogdino? Kadangi teko aktyviai dalyvauti procesuose praėjusio streiko metu, tuo metu tėvus atstovavau ir nepamirškime, kad Klaipėdos mieste tada streikavo apie 80% progimnazijų ir tikrai na, mes buvom viena iš tų nedaugelio savivaldybių, kur streikas tikrai vyko pilnu tempu. Tai lyginant su dabartinė situacija, iš tikrųjų matom, kad labai nedaug kas yra pasikeitę ir kodėl tas pūlinys jisai taip kars nuo karto vis prasiveržia. Labai daug yra suredukuojama informacijos arba žinios apie streiką, kad tai yra tik tai atlyginimų klausimas, bet iš tikrųjų tai nėra tik tai atlyginimų klausimas. Jisai tampa aštrus tuo kampu, kad, na, jeigu jau mokytojai yra įmetami į tą, na, sakykime, chaosą arba tokį, sakykime, kaip jūs pasakėte, buldozerį, kažkokias tai vat pertvarkas daromos buldozerį, natūralu, kad jie galėtų su tuo susitvarkyti, jeigu jie gautų atitinkamą, na, tam buldozerio tempui prilygintą atlyginimą. Kadangi atlyginimas visgi yra pritaikytas ne šitokiom radikaliom sąlygom, tai natūralu, kad tada daug kas yra suredukuojama pakelkit atlyginimus, mes dirbsim taip, kaip jūs norite. O jeigu jūs jau nesugebat situacijos sureguliuoti, tai tada na, kažką darykite kitaip. Roberta pastebėjo ir ne vienas mokytas, kas sako, kad, žinot, uždirbt gal ir galima, bet nežmoniškas krūvis, tada taip. Dirbi pusantro etato, tai jisai šimtus asvinių, tai gal tu ir susirinksi ten kažkaip žmoniškesnę algą. Reikalavimai realiai nesikeičia, tai yra beveik viskas tas pats, kas buvo 18 metais ir aš vat naudodamasi progą, labai prašau, Rimai, leisti man šitą progą pasinaudoti. Norėčiau atkreipti dar vieną dalyką, kuris karts nuo karto yra na, labai mitais apaugęs ir kaip tik aš šiandien dar skaičiau viešoje erdvėje visi išlenda, kad mokytojai prašo sumažinti mokinių skaičių klasės. Ir kad šalia yra parašoma, kad tai yra neįmanoma, nes tada reikėtų naujas mokyklas statyti ir taip toliau ir taip toliau. Pasižiūrėkime iš principo, kas yra tas vaikų skaičius klasės arba mokinių skaičius klasės. Didmiesčiuose mokyklos yra perpildytos. Dirbti su 30 ar daugiau žmonių, tai yra, nu, aš tada visada sakau, ateikit ir padirbkite. Ypač, pavyzdžiui, sakykime, su paaugliais ar mažesnio amžiaus vaikais. Daug mitų yra iš senesnių tyrimų padarytų atliktų 20-30 metų atgal, kad didelis skaičius mokinių klasės yra labai gerai, skatina konkurenciją ir konkurencijos pasiekoje gerėja ugdymo pasiekimai, tai yra rezultatai mokinių. Deja, naujausi amerikiečių atlikti tyrimai, kadangi šiaip amerikiečių tyrimai jie buvo ir tie, kurie pradėjo, na, kad reikia optimizuoti klasės, didinti jų mokinių skaičių klasėse ir dabar jau jie turi longitudinius atliktus tyrimus, tai o kokios yra pasekmės, tai vat naujausi amerikiečių tyrimai jie rodo, kad deja ne visi mokiniai ne visi vat, jauno amžiaus žmonės tose didelėse klasėse, toje baisioje konkurencijoje įgyja pakankamai socialinių emocinių kompetencijų. Ir tai reiškia, kad baigę mokyklą, išėję į darbo rinką, jie nesugeba gerai įsitvirtinti darbo rinkoje. Ir suprimityvinkim tai iki lietuviškos retorikos, kitaip sakant, dalis iš jų tampa tais vadinamaisiais pašalpiniais žmonėmis. Tai vat, atsisuka, grįžta bumerangas kitų kampų ir apie tai nėra kalbama. Vis dar yra labai stipriai retorika, ta pagrįsta 20-30 metų senumo tyrimais, neatsižvelgianti naujausius duomenis. O šalia greta dar pridėkime mokytojų perdegimą, kuris yra, na, visi jau pripažįsta, kad tikrai taip yra problema, bet kažkodėl nenori to spręsti. Ir psichologinės pagalbos suteikimas yra neadekvatus visiškai pasiūloma. Pavyzdžiui, yra pirmoji dienos pusė, na, tas, sakykime, ta psichologinė pagalba, na, atsiprašau, pirmoji dienos pusė. Tai o kada pamokos vyksta, tai jos ir vyksta pirmoji dienos pusė. Tai vat visas šitas, kada procesas yra nesureguliuotas, natūralu, kad tada mokytojai ir sako, tai tada taip mes galbūt patys susireguliuosim, bet tada duokit mums mokėti didesnius pinigus. Tai čia yra labai daug problemų, labai. Daug čia, daug problemų, kaip Kasčio pozicija sako, vyksta šliaužianti privatizacija švietime, sveikatos sistemai matyta irgi galima
Matyt, beje, dar prie žinias prisiminiau šeštadienį vaikštinėdamas po trakus pažįstamą susitikau iš Šveicarijos, grįžo dabar irgi apie klasių dydžius užsisuko kalba, sakau, kiek pas jūs klasė, 26 vaikai, du mokytojai dirba, du mokytojai su 26 vaikais miksuoja, skiria tuos vaikus, grupėm dirba, didelė klasė, bet visai kiti principai negu Lietuvoje, yra du normalūs mokytojai tokiam skaičiui žmonių, nežinau, kodėl Lietuvoje mes kažkaip iš biednumo ar dėl kokių kitų vizijos tokos priežasčių to nepadarom, bet po trumpos reklamos grįžę pratęsim. Rima, Gabrielė ir Roberta, likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes tęsim laidą, Rima Urbonaitė, Mykolo Riomerio universiteto politologė, Gabrielė Burbulytė Ciskarišvili, Klaipėdos universiteto politologė, Roberta Tracevičiūtė, 15 min portalo aktualijų žurnalistė. Taip, ką rašo kolegos, sakau, mūsų klausytojai, mokytojams mokymo įstaigos privalo kompensuoti kanceliarinės, kas mėnesį iki 100 eurų, sako Arvidas, jei mokinių klasė iki 20, 150 jei iki 30, tai pagrįstas poreikis. Asta vėl pašnekoja pasako apie amerikiečių tyrimus. Jau nesąmoningai švietimas kopijuojamas amerikoniškos sistemos, kuris savaime yra bloga, geriau remtus skandinavais. Kitas klausytas ukrainietis, kiek dar bus tyla iš jūsų radijo sisteminės žiniasklaidos, kodėl nekalbat, kaip du girti policininkai išprievartavo savo kolegę, prašom temą pasisakyti, ar bijot būt atleistas, gerai, pasisakysim ir šitą temą, tuo jaus, atsiprašau, dar Rima, aš tikrai norėčiau, kad Rima dar sureaguotų, esat dėstytoja su Gabrielė ir tą sistemą švietimo matot iš vidaus, iš arti, galbūt ne. Ne bendrą ūkdymą, labiau aukšto mokslo, bet aišku, kas mane, Rima, labiausiai šitoj situacijoje neramina, kad šita persitempų situacija dar labiau nepaskatintų išeiti dar daugiau žmonių, žinot, jau taip, mokytojų trūksta, tuoj čia dar bus durų trankimo arba gali būti, o gal ir vis dėlto kažkaip susitars vyriausybė ir nuimsta gazą, nuimsta įtampą. Ką sako jūsų radarai, kas čia toliau gali vykti ir kas čia tą situaciją kaitina ir kaip jie reiktų raminti? Na, kaip be pažiūrėtume, bet apskritai mokytojai ir streikas yra du žodžiai, kurie jau eina vienas greta kitu. Ir jau ilgą laiką. Tai rodo, kad mes neturim čia kažkokių netikėtų situacijų, kad iš esmės, na, ta bloga būklė jau yra beveik tapusi nuolatinė. O dabar mes matom, na, ir va, tam tikrą buldozerį, nes juk mokytojai kalba ne tik apie atlyginimus, jie iš esmės kalba apie darbo sąlygas kaip tokias. Ir va čia kažkas iš klausytojų sako, ir kanceliarinių kompensavimas, ir man taip aišku iš karto toks, nu kai tarybos nariai, tai savo kanceliarinės greitai susitvarko, ar ne? O mokytojai, ir aš atsimenu, kiek aš pati pažinojau mokytojų, kur ir dar jauna būdama, pakankamai dar moksleivė, visada tos problemos buvo. Visada jos buvo ir jos niekaip neišnyksta, valdžios keičiasi, problemos tos pačios. Aišku, dabar irgi kyla kai kurie klausimai, nes kai ministrė išeidinėjo, kai kurios profesinės sąjungos užsistojo netgi. O dabar jau streiką daro. Tai va čia irgi yra tokių aspektų tam tikrų įdomesnių, bet aš manau, kad tiesiog klausimas yra dialogo. Ir tas dialogas regis nevyksta taip, kaip mes įsivaizduojam, kad jis turėtų vykti, nes aš irgi galvoju, jeigu mane dabar įmestų į tokią peklą, aš tikrai labai rimtai galvočiau, ar kitą dieną man eiti pas moksleivius, jeigu aš esu mokytoja, ar eiti pas administraciją ir vietoj tų kelių dėžių popieriaus išleisti pinigų vienam vieninteliam lapui, kuris yra prašymas atleisti iš darbo. Tai suprantat, ir popieriaus sutaupysi, ir galbūt ir nervų sutaupysi. Aišku, mokytojai, kai kurie yra labai atsidavę, ir kaip mes sakom, yra tie mokytojai, na, nuo Dievo ir yra nedaugtų Dieve visokių, kaip visada visur yra. Bet iš kitos pusės aš vis dėlto manau, kad politikai mažiausiai šiandien turėtų kalbėti apie kažkokius teisinius procesus streiko vertinimui, bet daugiau turėtų kalbėti vis dėlto apie dialogą. Nes net jeigu tai nėra kažkoks ten bandymas susidoroti su tuo streiku, tokia retorika, ji labai pykdo mokytojus ir bendruomenę, tai su ta bendruomenė reikia kalbėti, o ne nuolat ją mesti į ugnį
ir žiūrėti, išgyvens ar neišgyvens. Nes tikrai tai yra sistema, kuri turi labai labai rimtų iššūkių ir manyčiau, kad čia politikai vis dėlto skiria per mažai kartais dėmesio arba kartais tiesiog nenori girdėti, įsiklausyti, kas yra beje darant tokias reformas labai ir labai svarbu. Bet panašu, kad kartais prioritetai yra kiek kitokie. Taip, Justinas, prestižinė profesija tokia, į kurią konkuruojama, o ne iš jos bėgama. Kur strategija to pasiekti? Nu, kažkaip dabar mažėtų šnekų apie prestižinę profesiją. Gabrielė, jūs norėjot sureaguoti, prašau. Aš norėjau sureaguoti į klausytojos, va tą pastabėlę. Tai va čia ir yra ta didžioji problema, kad labai daug to vadinamo įrodymais grįsto valdymo, kuris bandomas yra taikyti pas mus švietime, keliauja būtent iš amerikietiškosios praktikos. Va tą ir norėjau pasakyti. Ar mes paimsime tą vadinamąjį mokinio krepšelį, kuris yra tas, tai kas tarptautinių žodžių yra vadinama voucheriai, tai praktika prasidėjo būtent Jungtinėse Amerikos valstijose. Klasių optimizavimo klausimas, aš čia aišku nenoriu teorijų visų sėti vardinti, bet yra siejamas su naujosios viešosios vadybos doktrina, kuri buvo gaji ir tikrai buvo pasiteisinusi būtent Jungtinėse Amerikos valstijose iki, sakykime, kokių 96-2000 metų ir dabar jau yra nuo jos nusigrėžiama ir yra kitos doktrinos keliamos. Tai vat visa tai yra grindžiama tikrai ne Lietuvoje atliktais tyrimais ir netgi, sakykime, na, jeigu žiūrėsime ar kitų vakarų Europos valstybių ar Skandinavijos praktikas, jos netinka mums, arba mes turim vieną liniją pasirinkti ir ją diegti nuosekliai, arba tiesiog nu, nebesimėtikim po įvairiausių šalių patirtis praktikas, arba jeigu jau jas semiamės, tai ženkime nuosekliai iki galo. Jeigu mes taikom amerikietišką praktiką ir pasižiūrim, kad naujausi tyrimai parodo, kad jau pas juos yra į kitą lygį pereinama, tai ir mes atitinkamai lygiai taip pat turėtume pereidinėti į kitą lygį. Taip pat čia ir yra mūsų didžiosios bėdos, kad mes po gabaliuką, po fragmentą, tai suomi nusigrebėm, tai amerikiečių nusigrebėm, tai dar kažkur žiūrim. Tekia man yra girdėti vieną tokį labai, na, labai juokingą frazę, kad aš užklausiau, būdama tėvų atstovė, tai o koks visgi yra optimalus tas skaičius klasėse, ką reiškia ta didelė klasė arba ta konkurencinga klasė. Ir tada prasideda, o pažiūrėkim kaip Kinijoje. Mes tai netaikom, pavyzdžiui, Kinijos taikomų švietimo sistemoje metodų. Ne, ten, nu, aš dabar labai banaliai pasakysiu, nesuliniuote per ranką prasieitų per rankas, tai aš manau, ir čia greitai tą 30 vaikų suvaldytų mokytai. Nu, mesgi ne apie tokią mokyklą kalbam. Tai nu, vat, norėtųsi, kad... Apskritai, kiek galima kažkokį modelį perkelti į kitą kultūrą, į kitą terpę. Taip. Irgi nemaža diskusija vyksta, bet žiūrėkit, steptelnam naujausios žinios, po jų sugrįžę mes pratesim pokalbį ir nersim į kitas mūsų viešo gyvenimo aktualijas, likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų. Roberta Salynė. Roberta yra 15 min portalo aktualijų žurnalistė, Gabrielė Burbulytė Tsiskarišvili, Klaipėdos universiteto politologė, ir Rima Urbonaitė, Mykolo Romerio universiteto politologė. Kalbam apie savaitės įvykius ir jeigu turit noro reaguoto, matau, kad reaguoja Žinių radio programėlė ir studijos telefonas 2431431. Klausytojas rašo, ši vyriausybė visiškai naikina visas sritis, statutinės įstaigas, sveikatos, medicinos ir taip toliau, nesugeba sutvarkyti nors vieną sritį, spjaunami viską, sutvarkom vieną kartą su tais mokytojais, susitvarkom, kaip priklauso ir pamirštam, o ne butaforiniam reformom užsiiminėjom. Gerai, mokykla yra labai reikšminga tema ir man atrodo, ten daug svarbesni dalykai vyksta kartais nei vyriausybei, Seime ir prezidentūroje kartu sudėjus, bet vis dėlto politinis sezonas, politinis gyvenimas. Roberta, klausytojas prašė sureaguoti tą istoriją su galimu policininkės išprievartavimu. Vis dėlto istorija nuvilnijo, čia nuo Remigijaus Žemaitaičio kažkaip atsispyrus, ją nelabai kas sureagavo, paskui jau po kelių dienų pradėjo reaguoti, prisipažinsiu ir aš aiškinausi, su savo šaltiniais kalbėjausi, man susidarė toks įspūdis, kad visa tai galėjo būti ne dabar, bet anksčiau kažkokiam etape, dėl to ir vidaus reikalų ministrė pareiškė, kad tokiam nusikaltimas senaties neturėtų būti. Na, istorija gana paini, kokia ten situacija buvo, ar ten kažkokie meilės trikampiai, ar kažkokie nusikaltimai padaryti, iki galo sunku išsiaiškinti, bet vien tai, kad prokuratūra ėmėsi tyrimo, matyt, kad kažkoks siūlo galas
Yra šito istorijai. Kas įvyko jūsų akimis ir ką jums pavyko nustatyti, jeigu pavyko? Turiu prisipažinti, kad kažkaip išskirtiniau negu skaitytoja šitą istoriją nesidomėjau, turiu minti kaip žurnalistą, tai iš to, ką teko viešoje erdvėje matyti, skaityti tiek policijos atstovų pareiškimus platintus ar vidaus reikalų ministrės įrašą, to paties Žemaitaičio, na, paini istorija. Pirma, iš tiesų, pamačiusi tą Žemaitaičio įrašą, na, tai turiu prisipažinti, pagalvojau, ar nebus koks eilinis blėnis, dėja, kuriais šis Seimo narys garsėja, bet iš tiesų, na, po to buvo ir policijos reakcija, profsąjungų atstovų, policijos profsąjungų atstovų reakcijos. Vėlgi, kaip ministrė, prokuratūros tyrimas lyg ir kažkoks, tai, na, pratesimas buvo tos istorijos, ne tik tai žemai. Buvo, bet norėtųsi be abejo kažkokio didesnio aiškumo. Iš tiesų, ar tai kelių metų senumo įvykis, ar apskritai, na, buvo, nebuvo, nes mokymai, kaip aiškėjo, rūpjūtį iš tikro buvo tai patvirtinta, bet ar jų metu tai kažkas galbūt galėjo atsitikti. Antra, aišku, tie visi išėjimai iš darbo, galimas spaudimas, na, tos reakcijos kriminalinės policijos ten didžiosiom raidėm, aš skaičiau tos pranešimus ir irgi kažkaip tai labai jau keistai atrodė visi, kad nieko ten nebuvo ir taip toliau. Na, man keista, na, galbūt ta pati pareigūnė galėtų, na, vėlgi, suprantant situacijos, matyti jautrumą, subtilumą ir visus kitus dalykus, suprantama, na, kodėl naityli, bet kažkaip be savo vardo pavardės, nežinau, ar per profsąjungas, ar kažkaip tai negalėtų irgi kažkokią, na, aiškumo įnešti, na, pasakyti, ar čia tikrai lygioje vietoje kažkas vyksta, ar iš tiesų kažkas buvo, nes dabar viskas apaugo tokiais ir gandais, ir spėlionėmis, ir tik tai galim. Aiškumos to, ką visiškai su jumis, Roberta, sutinku, nežinau, iš kur tas aiškumas, Gabrielė, jūsų nuomonė turėtų atsirasti, nes, na, taip kažkaip per daug šitas baltas lapas neužpildytas visuomenė ir niekas nepaaiškina, galėjo tai būti, negalėjo tai būti, kokia ten situacija, kaip tai galėjo, ar spaudimas kažkoks buvo, žmogus išėjo iš darbo, neišėjo, daugybę klausimų ir vat atsakymų tokių, na, patikimų mes neturim. Taip, neturim ir matyt didžiausia problema, kodėl mes jų neturim, tai yra tiek vėlgi, kiek aš supratau skaitydama įvairius žiniasklaidos kanalus, kad, na, ta galima auka, jinai nesiviešina ir na, bet šitoj vietoj ir yra toks įdomus klausimas, kaip politikai taip greitai sužino įvairią informaciją, kuri yra neviešinama ir paskui ją puola išviešinti ir ką pripažino visgi ir pats Seimo narys be tos galimos aukos sutikimo. Tai va čia yra labai, sakyčiau, probleminis dalykas, nes, nu, čia dabar grinai tokių pasvarstymai yra, nes nieko aš daugiau informacijos neturiu, kas buvo žiniasklaidos išplatinta ir paties pono Žemaitaičio. Tai, kad, na, pirmiausiai puikiai žinom, kad, na, iš tikro, na, jeigu noriosi viešumo, tai visada galima kreiptis į žurnalistus ir aš manau prašyti kreiptis ir pradėti žurnalistinį tyrimą. Tikrai, nu, matom, tikrai neatsisako padėti, jeigu ne vienas portalas yra kitas, ne vienas radio kanalas kitas, ne viena televizija tai kita, jeigu būtent per viešumą siekiama teisingumo. Tai vat kodėl politikas ėmėsi viešinti, nes, nu, neturėdamas sutikimo iš galimos aukos, čia yra vienas klausimas. Kitas dalykas yra, na, vėlgi, kiek iš tikro oficialios institucijos turėtų ir kokio aiškumo tą tekstą pateikti. Norėtųsi daugiau aiškumo. Norėtųsi daugiau aiškumo, kad tai tikrai, sakykime, būtų aiškiai pasakyti. Taip, tai yra senas įvykis. Analizuosiu. Mūsų klausytojai, Gabrielė, kai kurie reaguoja maždaug, ką čia komentuoja, čia Žemaitaitis peza kažką. Tai viena vertus, nu, mes komentuojam tai, kad ir vidaus reikalų ministrė reaguoja, ir prokuratūra matyt, kad yra kažkaip tai pagrindo mąstyti ir galvot, kad kažkas ten galėjo įvykti. Kažkas yra, bet jeigu tai yra kelių metų senumo įvykis, kodėl dabar? Jeigu tai yra šviežias įvykis, tai vėlgi kokia turėtų būti reakcija. Tai va tokio, sakykime, žinutės, kurios yra po tam tikro laiko tokius nusikaltimus įrodyti. Labai, bet žinutė iš oficialių institucijų siunčiama, jinai neturėtų dar labiau gluminti žmonių ir dar labiau skatinti įvairius gandus. Turėtų gal kažkaip būti, aš nežinau kaip, bet turėtų aiškiai, konkrečiai, trumpai, neviešinant be abejo jokių ten detalių, kad darom, dirbam,
aiškinamės, na nežinau kažkaip, bet dabar tie tekstai, kuriuos matom iš oficialių institucijų, jie dar labiau pakursto arba dar labiau įpila alyvos į tą ugnį sukurtą Seimo nario. Tai čia yra labai daug miglos ir nemanau, kad tai yra geras dalykas, ta migla. Kaip ima reaguoti visą tai, kaip vertinti jūsų siūlymą ir kaip žiūrėti? Na, aš tikrai neturiu jokių duomenų, kad galėčiau spekuliuoti tuo. Ir vat būtent ką parodo tie komentarai, tai ir parodo pas mus, kad mes kartais neįsivaizduojame, kad jeigu kažkas parašė, tai taip ir yra. Ir paskui, o kodėl jūs čia nekomentuojat, jūs čia kažkokie tokie, anokie. O dabar aš galvoju, pagalvokim visi kiti, jeigu kažkas iš mūsų artimųjų būtų tokioje istorijoje ir sėdėtų kažkokia, nežinau, vat, Urbonaitė, Burbulytė ir spekuliuotų visur tuo. Tai pasiūstume velniop švelniai tariant. Tai aš tiesą sakant, nu, dar turiu padorumo nespekuliuoti tuo, aklai netikėti visu tuo, kas yra, kai aš tiesiog neturiu duomenų. Ar taip galėjo būti? Taip galėjo būti, bet taip ir galėjo nebūti. Todėl, man atrodo, čia ir tai yra tam tikros mūsų visuomenės tokios, nu kartais tokie kraštutinumai, kai jau vieni žino tiksliai, kas įvyko, nors iš tikrųjų nežino, o kiti, na, jau rašo, kad, aišku, Žemaitaitis persa. Nu, dėl o to, tai kad... kas rima tą baltą lapą turėtų užpildyti miglos visos ir rūko? Aišku, klausimas yra dėl pačios galimos aukos, jeigu jinai gali juk ir anonimiškai su žiniasklaida susisiekti ir, na, bent jau su žiniasklaida susisiekus gauti tą anonimiškumą, ar ne, bet galbūt tokio noro nėra ir jis irgi gali būti suprantamas. Tai aš manyčiau, aišku, čia daugiausiai yra atsakomybės oficialių institucijų, kurios vienaip yra ar kitaip yra susijusios su šita istorija, kokia jinai būtų, ar jinai buvo, ar nebuvo, čia aišku yra klaustukas, bet na, pažiūrėsime, kaip tai toliau vystysis, nes na, aš sakau, aš labai nenorėčiau, kad mes ir toliau visuomenėje skatintume kalbėjimą neatsakingą, arba vat, kaip Žemaitaitis, na, rašytume tekstus, kur tarsi jau viskas žinau, kaip yra, žinau, kas ką pavogė, kas ką išprievartavo, tik tai pridedu žodį galimai, nes nu, galimai bus teismai. Tai va čia aš jau man šita praktika yra labai labai nepriimtina mūsų viešajame diskurse, nes jauskime atsakomybę tikrai už tai, ką kalbame, nes ta įtaka irgi yra to kalbėjimo viešo ir man atrodo, kad taip žinoti, ieškoti informacijos, jeigu tai yra labai aktualu, reikia, bet tik tai nereikia spekuliuoti galimom ten įvairiom na, kažkokiom plonybėm, tai vat tos spekuliacijos labai nesinorėtų. Nu gerai, tai nežinau, jeigu norit sureaguot, nu, vis tiek kažkaip vat, rima teisi, ta, tie gandai, žinot, tris kartus, kaip ten posakys, yra apeina kaimą, kol tiesa daraunasi batus, tai vėlgi mes turim atsakingai komunikuot, tik žinodami tai, bet na, iš tų visų reakcijų vat, visokių bandom vis tiek tą paveikslą susidaryt, kažkokią visuomenę matyti irgi bando susidaryt ar... Ir nelabai susidaro dabar, ar ten iš principo kažkas buvo, gal nieko nebuvo ir tuščioj vietoj čia legendos kūrėmus. Taip, aš pritarčiau Rimai, kad mes spekuliuoti ypač tokiamis jautriomis istorijomis nereikia, bet vėlgi jeigu yra tikrai pagrįstų faktų, kad taip galėjo būti arba tokia istorija nutiko ir galbūt ją kažkas kažkaip mėgino užglaistyti ar net likti tyrimo ar ir taip toliau ir panašiai, tai irgi būtų iš tiesų skandalinga. Kaip sakau, na vieną vertus mes turim poną Žemaitaitį, kuris garsėja savo tam tikrais pasisakymais ir žinome kokio pobūdžio, kita vertus, na iš tiesų galimais tą skandalingą istoriją, tai sutinku, kad institucijos turėtų pateikti savo aiškius atsakymus visuomeniai, tai buvo ar ne, ir manau, generalinė prokuratūra tai padarys bent jau. Sulaukim prokurorų, vis tiek kažkokie tai ar taškai turėtų būti, na, vien tai, kad kažkas tyrimas vyksta, kažkuo jisai turės vis tiek virsti toliau, ar į teismą keliauti, ar būt nutrauktas, čia matyt, mes ir sužinosim, kiek ten to istorijoje gali būti pagrindo. Kągi, dar tęsiant politinį visą mūsų artėjantį sezono aptarimą, Gabrielė, nu, daug čia dalykų, beje, Seime, matom valdantį koaliciją, tas įstrigimas su mokesčiais dabar, nežinau, ar atidėta, ar vis dėlto bandys priminėt valdžią. Lingė sako, koncentruojamės į nekilnojamo turto mokestį dabar, lyg ir kitų neforsuosim. Kaip čia jūs perskaito tas žinutes?
Kalbant apie reformas, kalbant apie tai, kad susitart nepavyko turbūt dėl mokesčių bent šitam etape ir kuo čia visas tas triukšmas baigsis toliau. Na, dvi žinutės bandau išskaityti tarp eilučių, kalbant iš tų visų pasisakymų apie mokesčių reformą, bus jinai ir nebus. Viena žinutė tokia, kad visgi susėdo koalicijos partneriai ir pradėjo kalbėtis. Tai čia yra toks, sakyčiau, netoks jau ir nereikšmingas dalykas, nes tų susėdimų ir pokalbių mes per šitą kadenciją netiek jau ir daug matyti ir matėme. Tai čia vienas aspektas, kas yra, sakyčiau, toks įdomus, o su juo susijęs yra kitas, kad jeigu yra daug kalbama, yra viešoje erdvėje tokie įvairūs, na, mintis pasakomos, ko galima būtų tikėtis, kokios mūsų ten, būtent konkrečiai iš koalicijos partnerių atstovų, kokie mūsų lūkesčiai, ko mes ten tikimės arba nesitikim iš tos mokesčių reformos. Tai yra panašu, kad užkulisiuose vyksta derybos, ką galima būtų, na, išsiderėti, atsižvelgianti tai, kad visgi, na, rudens sesija ir jau realiai yra paskutinė tokia iš ramesnių, nes pavasaris prezidento rinkimai, aišku, pirmame plane bus ir, na, apie kitą rudens pradžią, tai čia jau net ir kalbėti nebereikia, tai bus Seimo rinkimai. Iš esmės tai, kas vyksta, toks politinis barteris dabar. Manau, kad taip. Liberalai užkelia savo sąlygas ir turbūt, kaip sakyt, nu, konservatorių reikalaus, nežinau, palaikyti partnerystę, tarkim, norit balsų dėl mokesčių, prašau, palaikykit santoką. Aš kaip pavyzdį sakau. Tai taip. Visą tai dabar vat, mes matom būtent tos dalykus. Manau, kad tikrai taip. Ir dar nepamirškim, kad be abejo, kad yra daugeliu sprendimų priimti yra svarbus ir opozicijos balsai. Tai nepamirškim, kad tikriausiai vyksta derybos ir su opozicijos atstovais. Tai man atrodo, kad tai, ką mes dabar matom viešoje erdvėje, tai yra būtent tie tokie pursliukai, to, kas vyksta užkulisiuose. Ir tikrasis vaizdas, aišku, visai pasimatys mums tik tai pačios sesijos metu. Kaip čia, Rima, jums tie visi barteriai? Konservatoriai gaus mokesčius už civilinę santoką ar atvirkščiai, nežinau kaip čia? Na, šiaip tai norėtųsi, kad tokie jau dalykai, kaip mokesčių reforma, būtų vis dėlto parengiami. Ir pirmiausia yra nesusitarti, o parengti projektą, kuris būtų naudingiausias visuomeniai ir reikalingiausias valstybei kaip tokiai. Nes dabar, ką aš matau, tai jau matau, kad lieka faktiškai šnipštas iš viso to, nes mokesčių reformos juk tikslas tai yra efektyvesnė, sąžiningesnė, teisingesnė sistema. Ir čia turbūt yra svarbiausi dalykai. O dabar, na, nuo to, kad mes girdėjome gandus, jog Ingrida Šimonytė sako arba toks projektas, arba tada jokio, atėjom iki momento, kai jau girdime, kad va čia koncentruosimės lygtais jau labiau į šitą, arba čia niekas dar nėra suženyta, suvesta ir galbūt čia dar diskutuosime labai ilgai ir galbūt ne tik rudens sesijoje, bet ir pavasario sesijoje, o tai jau yra aiškus signalai, kad dėl to projekto, kuris tarsi jau buvo pateiktas kaip finalinis, yra visiškai nesutariama ir čia mes turime, na, jau visiškai įklimpimą kaip į tam tikrą pelkę. Tai aš bijau, kad šita mokesčių reforma, kurios taip visi laukia, netaptų šitos vyriausybės iš esmės fiasko. Tokių prielaidų, kad taip gali nutikti, šiandien aš matau. Bet sakau, galima daryti... Rima, jeigu neturi balsų, tai ką tu padarysi dabar? Taip, bet tai yra įrodymas, kad vyriausybė nepajėgė. Bet vadinasi, ir nėra pakankamai gerų argumentų, nes... Žiūrėkit, svarbu, kad ir politikai įtikintų ne tik partnerius galimus, ar ne, arba opoziciją, kad politikai įtikintų ir visuomenę šitos reformos reikalingumu. Jeigu tu įtikini visuomenę, visuomenė pradeda daryti spaudimą politikams. Nepamirškim šito dalyko. Bet žinot, įtikink tu liberalų rinkėją, kad reikia padidinti mokesčius. O jūs galvojate, liberalų rinkėja šiandien yra labai liberalus? Liberalų sąjūdžio rinkėjas šiandien yra tas klasikinis rinkėjas didmiesčio su aukštuoju išsilavinimu ir didelėm pajamom. Labą dieną. Tai vat ką aš noriu ir pasakyti, čia jau išeikim iš savo vadovėlių, nes jau realybė yra šiek tiek kitokia. Tai vat ir tiesą sakant, net ir tuo, pažiūrėkite, patinka ir dažnai. Kas būtų liberalų rinkėjas, bet turbūt niekam nepatinka, kai valdžia lenda į jo kišenę. Čia matyti čia. Čia daugam nepatinka, bet kai tu pažiūri tuos pačius tyrimus,
tai tu supranti, kad tas liberalų rinkėjas netoks jau ir liberalus. Tai vat ką aš ir noriu pasakyti, svarbiausia yra tas teisingumo jausmas, nes tu gali įtikinti, kad galbūt kartais valstybei galima atiduoti šiek tiek daugiau, bet bendra nauda bus didesnė. Tai mes kalbam taip apie tai, kad galbūt ne visi bus įtikinti toli gražu, bet vat vėlgi, bet tai ir yra politika. Ir aš dėl to ir sakau, kad man tai čia yra toks labai, sakyčiau, būtent reformų ne politinis darymas, o labiau biurokratinis. Ir va čia yra skirtingi keliai. Tai panašu, kad dabar yra pasukta tuo labiau biurokratiniu ir tokiu labiau kapotu, o ne dialogo metodu. Tai aš kažkaip galvočiau, kad taip, daug kas gali dar ir nepritarti, bet žiūrėsime, kaip vyksta tas dialogas. Jis, manau, kad yra labai, labai ir labai labai svarbus. Ir ne tik tarp politikų ir frakcijų skirtingų, bet ir su visuomenė. Šitą, jeigu politikai pamirš, tai fiasko beveik garantuotas. Roberta, jūs politiką analizuojat, nagrinėjat, pozicijas žiūrit, kas čia tas įtampas kelia. Iš esmės, susitarti įmanoma dar dėl mokesčių, ar jau čia reiktų laidoti visą šitą reformą? Nežinau, politikoje dažnai pavyksta susitarti, kartais ir labai. Nebūtinai koalicijos balsais, gi matom reformos, kai kurios vyksta, ten gauni vieną kitą biudžeto balsavimas, ten vienmandačių yra, ten gali susigrybauti vieną kitą balsą dar iš visokių tokių atsitiktinių žmonių, jeigu labai reikia. Bet aš manau, kad konservatoriai, na, viena konservatorė vadovauja ir finansų ministerijai, rengdami šitą mokesčių paketą, mokesčių reformos paketą, užlipo ant labai didelio grėblio. Pirmiausia, jie užsidarė kažkokiam siauram ratelį rengė, vėlgi koalicijos partneriai, tiek liberalų sąjūdis, tiek laisvės partija, sakė, jų atstovai na, nežinojo, mes atsimename, nerodė, kažkokį projektai buvo parengti, bet jų nerodė, kažkas keista, kažkaip atsidūrė galiausiai ant stalo, tada visi pasinagrinėjo ir sako, mums tas netinka, mums tas netinka. Tai klausimas, na, kodėl bent jau koalicijos viduje nebuvo galima sukurti kažką tai darbo grupę, apibendrinti pasiūlymus ir jau tada atiduoti ekspertams, kad jie sudėliotų įstatymo projektą. Matyt jautė, kad neįmanoma, supranta, čia turbūt tas jausmas vyriausybėje buvo, kad turim atnešti savo, nes kitaip niekaip nesigavo. Bet dabar matom, kas vyksta Seime, visi priteikia daugybę siūlymų ir klausimas, kaip bus teko kalbėti su Aušrine Armonaite, Laisvės partijos pirmininkė, tai aiškiai sako, kad tam tikrais mokesčių reformos klausimais reikia neskubėti ir ne tai, kad neskubėti, bet apskritai tiesiog imti ir nieko nedaryti dėl individualios veiklos apmokestinimo pokyčių. Ir dar antras aspektas man įdomus, kad teisingai, kaip pastebėjau, manau, Rima, su visuomenė natrūko to na, tam tikro dialogo, kiek šiuo klausimu yra įmanomas, o konkrečiai paaiškinant, o kam reikia tos mokesčių reformos, o kam reikia, tarkim, tą plėsti nekilnojamo turto mokesčio bazę. Nes dabar atrodo, atsakymai būna paprasti. Čia organizacija mums taip liepia, reikia europinius pinigus gauti, todėl mes turime forsuoti visą šitą reikalą ir panašiai ir panašiai, tai čia irgi labai daug visko. Kągi, matysim čia turbūt triukšmo ir veiksmo artimiausiom dienom ir savaitėm. Ačiū Robertai Saliniai, ačiū Gabrieliai Burbulytei Ciskarišvili ir Rimai Urbonaitei, kad buvo su mūsų klausytojais. Ačiū visiems, kurie klausosi, iki kitų susitikimų. Įvykiai ir komentarai.